Lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Lisa Miniotaitė ir Lyderio dilema. Įdomus klausimas, kiek vadovas ar lyderis gali būti atviras su savo darbuotojais ar sekėjais. Dažnai mėgstama sakyti, kad turi būti visiškai atviras. Apie ką vadovas gali būti atviras? Save, organizacija. Apie save tai dalintis mintimis, emocijomis, jausmais. Pavyzdžiui, pripažinti, kad nežino, bijo, nerimauja, yra pasimetęs. Arba yra laimingas, džiaugiasi sėkme. Turbūt pastarosios emocijos ir taip matyti veide, o neigiamos, maskuojamos, slepiamos. Kalbant apie atvirumą, dažniau turimos omeny būtent tos kitos emocijos, kurios pačios savaime nėra blogos, tačiau mes jas vadiname neigiamomis, su minuso ženklu. Įsivaizduokite, į skyrių ateina naujas vadovas ar vadovė. Jam tai nauja patirtis, nerimauja, nuogastauja, kaip čia pasiseks. Ar gali jis naujiems kolegoms sakyti, labai nerimauju, pergyvenu, kad gali man ir nepavykti čia įsitvirtinti. Toks dalyjimasis savo jausmais ir mintimis veikiausiai nepadės sukurti autoriteto ir sutelkti komandos. Geriau įvardinti šią emociją pačiam sau, atvirumą su savimi ir imtis nuoseklaus darbo. Yra daugybė situacijų, kai vadovas ar lyderis atvirai negali dalintis jausmais, nes tai nestiprina komandos. Daug vadovų neįsisąmonina, kad vadovavimas tai darbas nuo pirmos minutės, kai praveri biuro ar organizacijos duris. Nuo pirmos minutės turi būti dėl komandos. Viskas, ką darai, veikia komanda. Tavo nuotaika, žodžiai, veiksmai. Jie gali stiprinti arba silpninti komandą, organizaciją. Puiku, jei vadovauti pavyksta natūraliai, organiškai. Visgi tokių vadovų yra mažuma. Daugelis mokosi vadovavimo ir lyderiavimo meno visą gyvenimą. Apie ką dar gali būti atviras vadovas? Apie organizaciją. Pavyzdžiui, atlyginimai pas mus skiriasi kartais, aukščiausio lygio vadovai uždirba N kartų daugiau. Arba, konkurentai mus jau aplenkė, tampa aišku, kad mūsų produktų portfelis nebe konkurencingas. Arba, dėl krizės išgyvename sunku etapą, nesu tikras, ar mūsų organizacija išliks. Galima būtų tikėtis, kad tai žodžiai mobilizuosintis komandą, tačiau tikrovėje žmonės pradeda dairytis kitų darbų. Gali vadovas guostis ir jį užgriuvusių darbų lavina, tuo, kad nieko nespėja, kad neišsimiegojo, kad buvęs darbuotojas apskundė įmonę ar kad turi konfliktą gręsianti teismų su tiekėjais. Ar tikrai darbuotojai tai nori girdėti? Ar jie yra pakankamai stiprus šią naštą pakelti? Yra toks terminas psichinė tiesa. Tai tiesa, kuri leidžia žmonėms jaustis geriau ir padeda prisitaikyti. Tokia tiesa kur kas labiau pageidauja manei tikroji, kuri gali išjudinti valtį ir ją apversti. Psichinė tiesa darbuotojams padeda jaustis laimingiems, o lyderiams – žmonėms suteikti norimą ramybę. Maloni atmosfera be konfliktų ir mandagus draugiškumas – tai šių dienų kasdienybė. Maloni tiesa – tai instrumentas leidžiantis žmonėms galvoti apie save geriau, išvengti konflikto, patenkinti poreikį priklausyti grupiai. Kartu smagu. Ir skatinantis laisvai rinktis dirbti vardant bendro organizacijos tikslo. Niekas nenori braidyti purvynuose. Visiškas vadovo atvirumas – tai siekiamybė, aprašoma lyderystės mokyklose ir modeliuose. Tai reiškinys galintis egzistuoti tik tuo atveju, jei lyderio sekėjai brandus, lojalus, pasižymi kritiniu mąstymu ir pozityvia energija. Visus vienyje tas pats tikslas, galima sakyti beveik misija – partnerystė. Be abejo, mes galime auginti savo darbuotojus ir sekėjus. Tačiau pagrindinis klausimas išlieka. Mano žodžiai, mano veiksmas. Jie stiprina ar silpnina mano komandą, mano organizaciją. Ačiū, kad klausėt. Iki kito pirmadienio. Lyderio dilema. Komentaras.